na, tikrai labai keista išvaizda. Kažkas panašaus į Nissan Micra, tiesiog paveikta truputį radiacijos. Netgi sakyčiau, truputį primena kažkokį tai komercinį kabluką. 2010 metai jau buvo tokie metai, kada automobilių gamintojai žinojo, kad žmonės perka automobilius su padidinta prošvaisa. Ir štai, kai susirinko visi žurnalistai, visi žmonės į tarptautinę Frankfurto automobilių parodą 2010-aisiais, jie tenais Nissan stende pamatė vieną labai didelę naujieną. Tokią netgi, sakyčiau, šokiruojančią naujieną, tai buvo pirmosios kartos Nissan Juke. Pirmos kartos Nissan Juke buvo gaminamas nuo 2010 iki 2019 metų, o 2014-aisiais buvo atnaujintas. Pasikeitė šiek tiek ir automobilio kosmetika, ir tai, kas buvo po kėbulo. Tai yra variklių gama, šiokie tokie dizaino pokyčiai ir salone. Pradėsime nuo Juke'o išvaizdos. Galima sakyti, kad abejingų šio automobilio dizainui tikrai nėra. Vieniems jis labai patinka, kiti jo labai nemėgsta. Bet pažiūrėkite, kokios didelės yra štai šios priekinės ir aišku galinės automobilio arkos. Taip pat kokie yra žibintai. Yra ne tik pailgi ir tokie smailėjantis, bet ir taip iššokę, kad net matosi sėdint prie vairo. Ir žinoma, pati įdomiausia detalė yra štai šio žibinto derinys visame priekyje. Na, tikrai labai keista išvaizda ir dėl to šitas automobilis vieniems labai patinka ir dėl to kai kurie jo labai nemėgsta. Tęsiant apie Juke'o išvaizdą, taip pat reikėtų pasakyti, kad jo galinė dalis yra, na, nemažiau keista negu priekinė. Žibintai yra keistos formos, bagažinė yra keistai išsikišusi. Na, tai yra tikrai automobilis keistuolis. Šiaip pagal dydį, pagal savo gabaritus, tai yra kažkas panašaus į Nissan Micra, tiesiog paveikta truputį radiacijos, paaugusia, išsipūtusia, na ir tiesiog tai yra padidinto prošvaisos automobilis. Jau eidamas link galinės automobilio dalies, aš pastebėjau, kad šitą automobilį pastatyti netgi prie labai aukšto bordiūro yra tikrai saugu. Tik pažiūrėkite, kiek daug vietos mes turime iki automobilio kėbulo arba iki duslintuvo. Tai yra labiausiai išsikišusi detalė. Tai tikrai tokį automobilį renkasi tie žmonės, kurie važinėja mieste ir mėgsta, na, pasistatyti ant kažkokių aukštesnių bordiūrų. Pažiūrėkime, kas telpa šio automobilio bagažinėje. Vietos čia iš tikrųjų nėra nei daug, nei mažai, tai yra vidutiniškai talpi bagažinė pagal šio automobilio klasę. Taip pat po štai šiomis grindimis yra nemažai vietos pasidėti dar kažkokiems kitiems daiktams, tačiau reikėtų pabrėžti, kad atnaujintuose modeliuose jau gamintojas pasiūlė panašų sprendimą kaip ir kažkai modelyje. Reiškia, šitas grindis galima išimti ir perkelti į žemesnę padėtį. Tai reiškia, kad jūsų bagažinės grindis bus žemiau ir paprasčiausiai tilps daugiau daiktų. Čia nėra didelio slenkstuko, bus lengva išsitraukti savo bagažą ir taip pat galima sulankstyti galinės sėdynės ir jas nulenkus gausime visiškai lygias grindis. Tai iš tikrųjų šita bagažinė yra pakankamai praktiška atsižvelgiant į šio automobilio gabaritus. Pabandom atsisėsti į automobilio galą. Užsidarius duris iš tikrųjų aplanko truputį klaustrofobinių minčių. Galima pasakyti, kad kažkas, kas čia turės keliauti ilgesnėje kelionėje ir norės pasižiūrėti per šoninius langus, na, nelabai galės daug dalykų pamatyti, nes žemėjanti stogo linija šiek tiek apriboja vaizdą. Taip pat, jeigu aš, būdamas 1,80 m pilnai išsitiesiu, mano galva jau remsis į stogą, tai reiškia, kad šiame automobilyje sunkiai sutilps aukštesni keleiviai. Ši sėdynė nustatyta mano ūgio keleiviui, vietos keliams turiu tik truputį, kojas galiu pakišti po sėdynę, bet šiaip ilgesnėje kelionėje tikėtina, kad pavargčiau. Taip pat čia yra teorinė galimybė tilpti ir per vidurį, na, bet važiuoti trise tokiu automobiliu jau būtų šioks toks žaidimas spaudžiam sūrį. Taip pat reikėtų pasakyti, kad norint atsidaryti langą, lieka šioks toks gabaliukas, tačiau tai yra menkesnė smulkmena negu tai, kad norint sutalpinti vaiko kėdutę į štai šią vietą, tai patikėkite, bus labai sunkus darbas, nes trukdys štai šis sėdynės dalis. Tikėtina, kad vaikai greitai nuspardys jūsų sėdynę. Pakalbėkime apie situaciją prie vairo. Iš tikrųjų, įsitaisyti į vairuotojo poziciją šiame automobilyje yra patogu. Sėdynę galima gana aukštai pasikelti, taip dar geriau matysite per šiuos plačius langus.
Na, o vertinant medžiagų kokybę ir surinkimą, tai reikėtų pabrėžti, kad nors ir čia yra toks iš pirmo žvilgsnio pigus plastikas, bet jis nėra pats pigiausias savo klasėje. Štai šios detalės yra truputį pigesnės negu viršuje esančios. Na, o kalbant apie kai kurias kitas dalis, mes matome, kad jos yra net nudažytos kėbulo spalva. Na, tai toks lyg bandymas pasivyti mini su savo stiliumi. Jeigu pakalbėsime apie praktiškumą, mes matysime, kad turime tikrai talpes durų kišenės, ten sutilptų ir didesnis vandens butelis, čia yra du visai patogus puodelių laikikliai, taip pat yra dar štai tokia viena papildoma vieta. Ir be abejo turime štai tokią daiktadėžę, kuri yra maža bet gili. Savo mobilų telefoną galite pasidėti arba iš tai šiuos puodelių laikiklius, arba iš tai šią vietą, kur buvome pasidėję ir vandens buteliuką, bet taip pat piniginę arba telefoną galima įsidėti iš tai šią vietą. Ir jis posūkiuose truputį makaluojasi, bet neturėtų iškristi. Ką reikėtų pabrėžti, tai čia nėra jokio porankio ir ilgesnėje kelionėje galbūt pavargtų ranka, bet šitas automobilis tikrai nebuvo gaminamas ilgoms kelionėms. Tai yra miesto mašina, iš kurios būtų patogu manevruoti, dairytis aplinkui ir tiesiog stebėti visą situaciją. Dar viena įdomi detalė, kalbant apie šio automobilio interjerą, tai yra štai va šitie mygtukai. Tik nusipirkus automobilį važiuojant ir norint pasikeisti klimato kontrolės valdymą, reikės pasilenkti ir pasižiūrėti, kas čia parodyta ant štai šių mygtukų. Nes visiškai dienos šviesoje nesimato, kas čia užrašyta. Šiaip funkcijų valdymas yra geras, patogus, viską daryti paprasta, tikrai nėra nieko stebuklingo. Kągi, pažiūrėkime, kaip šis automobilis važiuoja. Užsikuriam. Ir iškart girdim didelį dizelinį triukšmą. Na, šis automobilis turi 1,5 litro dizelinį variklį, kuris šiaip yra visai nieko pagal savo charakterį šitam automobiliui, tačiau jo garsas, ui, koksai triukšmingas. Netgi sakyčiau, truputį primena kažkokį tai komercinį kabluką. Štai aš važiuoju 60 km per valandą greičiu ir girdžiu, kaip rieda padangos. Iš tikrųjų, taip neturėtų būti. Jaučiasi, kad yra pataupyta ant garso izoliacijos medžiagų ir paprasčiausiai, jeigu norite tylesnio automobilio, tai tikriausiai reikėtų pasirinkti arba šiek tiek aukštesnės klasės tokio tipo automobilį, arba rinktis tiesiog didesnę transporto priemonę. Įsitaisyti prie vairo iš tikrųjų visai patogu, nes galima sėdynę tiek kilstelti, tiek nuleisti žemyn. Šiaip važiavimas su šiuo 1,5 litro varikliu yra, sakyčiau, netgi ganėtinai malonus. Ir jeigu nesigirdėtų pats motoras taip stipriai, tai sakyčiau, kad jeigu rinktis džiuką, tai tik su tokiu varikliu. Kalbant apie šio automobilio tinkamumą mieste, tai iš tikrųjų Nissanas padarė labai gerą darbą. Džiukas buvo gana populiarus savo tiek debiuto metu, tiek visoje gamybos eigoje. Ir visai aišku, kodėl. Jūs sėdite pakankamai aukštai, galite nebijoti privažiuoti arčiau bordiūrų, nenubrozdinsite automobilio pačios buferių. Visi tie crossoverio privalumai iš tikrųjų pakankamai gerai atsiskleidžia sėdint prie automobilio vairo. Šiaip džiuko valdymas yra paprastas, ganėtinai lengvas, pavarų perjungimo svirtis, bent jau mechaninė pavarų dėžiai, yra visai tiksli. Ir netgi, sakyčiau, tokia primenanti kai kurios sportiškus automobilius. Visai norisi junginėti pavaras ir tai daryti yra ganėtinai smagu. Vairas nėra pats tiksliausias, turbūt šiek tiek smagesnis automobilis būtų Nissan Micra, kadangi jos prošvaisa yra mažesnė, jinai yra lengvesnė ir na, geriau reaguoja į vairuotojo komandas vairu. Taip, veidrodėlį iš tikrųjų yra visai gero dydžio ir apsisukinėti yra vieni juokai. Per juos atiskleidžia pakankamai platus vaizdas. Tai tikrai netgi ankštose stovėjimo aikštelėse džiukas tikrai jūsų nenuvils. Jeigu jums reikia tokio automobilio, kuriame sėdėdami matytumėt toli ir būtumėt aukščiau negu didžioji dauguma kitų eismo dalyvių, tai džiukas yra visai geras pasirinkimas. Vairo ratas nors ir neprisitraukia arčiau, tačiau yra, sakyčiau, visai patogioje pozicijoje.
Nuo 2010 iki 2019 metų gamintas pirmos kartos Nissan Juke yra visai geras automobilis gyvenantiems ir važinėjantiems mieste. Tačiau ar pirkti šį automobilį ar nepirkti priklauso nuo šio automobilio išvaizdos. Ji vienus atbaidys, o kitus paskatins. Pradėsim nuo 1,2 turbininio benzininio variklio. Visiems aišku, kad 1,2 litro tai yra nedaug automobiliui ir gale šitokio automobilio labai nedidelė, o pačią galį jisai pasiekė tik tai nedidelių apsisukimų. Į išvadą, kad variklio resursas 1,2 turbo benzininio variklio yra pakankamai neilgas. Kartais gedimai išlenda jau pravažiavus 50 tūkstančių kilometrų. Pagrindiniai kokie būna gedimai tai yra variklio perkaitimas dėl turbinos temperatūros ir tada pradeda tekėti aušinimo skystį tepalas. 1,5 dizeliniai varikliai yra pakankamai geri varikliai ir eksploatacijoje, tiek kad gal labai girdisi dizelinio variklio triukšmo salono viduje. Ir kita problema, kad su šiais varikliais eksploatuojant automobilį jokių būdų negalima pilti nekokybišką dizelinį kurą ir negalima eksploatuoti tol, kol pasibaigs kuras. Nes pasibaigus kurui atsiranda drožlės maitinimo sistemoje ir tada tenka labai daug pinigų pakloti tam, kad suremontuoti automobilio maitinimo sistemą. Vertinant visus variklius, jeigu kartu paėmus, jie yra su sumontuotom grandinėm ir grandinės turi tam tikrą resursą. Taigi taip pat kaip kitose automobiliuose reikia pagrindinį paskirstimo diržą keisti dėl pavažiavus 100-120 tūkstančių kilometrų, šiame automobilyje tą reikėtų daryti taip pat pravažiavus 100-120 tūkstančių kilometrų keisti grandinę. Ypatingai nepatikimos būna šitos CVT automatinės pavarų dėžės. Tai yra belaipsnė pavarų dėžė. Jau pravažiavus 120-130 tūkstančių kilometrų tenka kartais remontuoti šitas pavarų dėžės. Arba gal galima būtų kitaip pasakyti, jos nereikės remontuoti, jeigu važinėsite labai švelniai, labai tolygiai, kada pavaros gali jungtis, vadinkime, su tuo diržu ir neprabuksuojant. Reiškia, didelių nelygumų arba, vadinkime, purvo kelyje šitas automobilis nemėgsta, taip pat nemėgsta važiuoti ant bordiūrų, kur prabuksavimo atvejai gali atsitikti. Taigi, CVT dėžę reikia tausoti, tada jinai tarnaus ilgiau. Vieną gal dalyką galėčiau paminėti, kad šitiems automobiliams atsarginės dalys būna arba labai pigios, arba labai brangios. Vidutinių kainų jūs nerasite, bet aš rekomenduočiau pirkti branges, ir kadangi tai bus ko gero originalios detalės, o pigios paprastai būna labai nekokybiškos. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į Auto Plus YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat, jeigu norite peržiūrėti kitas apžvalgas, paspauskite štai čia.